Labas rytas, tai ką gruodžio pirmą šiandien. Kas rytą, žinokit, teks mane matyti va tokią, nes iš ryto lieko nenoriu nei matyti, nei girdėti, nei kažką galvoti, nei kalbėti. Bet kadangi esu pažadėjusi, kad filmuosiu vlogmas, tai tenka kalbėti. Jo, atrodo kaip kempinė, bet tai yra rytas. Aš iš tų, kur nieko nenori rytais matyti, arba kai jeigu yra pažadinta, yra pikta ir nieko nenori matyti. Tikrai nesitikėkit iš manęs kiekvieną rytą tokių bairių. Labas rytas, puikiai išsimiegojau, jungiam gerą nuotaiką ir varo į dieną. Aš tai jos nepažįstu. Ir iš karto atsiprašau, matau veidrodis ir nutaškytas. Nepasirašiau. Jo, tai kaip ir sakiau, rytais noriu klausytis tik tai... Pas mane čia yra, nežinau, ištraukėjęs ar įpūtėjęs oro. Tai tik jo užėsys man patinka rytais. Tai va, nebūsiu aš ta tokia rytinė zavadyla, bet sakoma, kaip nusiteiksi, tokia ir nuotaika bus. O pas mane atvirkščiai, kokia nuotaika, taip ir nusiteikus. Tai va, tiek trumpai. Taip, šiandien gruodžio pirma, jei kas nežinot, ir prasideda vlogmas. Na, tikiuosi, bus jums šiandien vlogmas. Taigi svarbiausia ryto dalis, gal netgi visos dienos, gal netgi vlogmas dalis, tai yra advento kalendorius. Nu tai pasižiūrim, ką mes čia turim. Ir tai, pirma diena. Tarararam. Aha, kas čia toks? Šiseido, man atrodo, taip tarėsi. Kažkoks pavirk koncentratas. Čia gal koks serumas. Nežinau, net nerašo. Nu, reiks vėliau įsigilinti. Ai, tiesiog reikėjo paskaityti. Žodžiu, kažkoksai energijos duodantis aktyvatorius serumas. Ką mes šiandien turim? 4,5 šilumos. Ir laukia visiškai nulis sniego. Visiškai nekvėpė žema. Nors pernai gruodžio pirmą, pamenu, buvo labai labai daug sniego. Kaip Danijai, tai buvo labai daug sniego. O dabar va, lyja. Labai įdomu, kaip reikėtų pasiimti savo dviratį iš čia. Iš tokio šabakštyno. Gerai, kad man nereik su dviračiu važiuoti. Einu iškoti savo automobilio. Ir dabar yra lygiai 2, baigiau darbus. Ir aišku, yra šviesu. Bet kol parsi baladuosiu namo, jau bus tamsu. Nes reikia užvažiuoti dar į parduotuvę maisto nusipirkti. Kažką reikia pagaminti. Vakar buvo pietum šis beitas. Tai antrą dieną su šis beitas neišsisuksiu. Aišku, su tokiu šalituo turiniu, kas dabar yra namuose, tai man asmeniškai užtektų kokiai vos ne savaitai maisto. Nu, bet ne visi yra tokie paprasti kaip aš. Tai vat, reikia nuvažiuoti į parduotuvę kažką nupirkti, pagaminti, net nežinau dar ką. Ir reikia nuvažiuoti nusipirkti savo spausdintuvui rašalo kasetę. Šiaip man tas spausdintuvas žiauriai nervina. Jau antrą kartą perku kasetę, nors nesenai dar nusipirkau tą spausdintuvą. Ir nu taip staigiai baigėsi rašalas, kad nesuprantu, žinokit, išgaruoja tiesiog. Vakar spausdinau popierius ir džiūriu nebėra rašalo. Bet nu, turiu ką turiu, šiaip geras, bet kad kasetis baigėsi rašalo, tai labai neekonomiškas dalykas. Okei, šaltoko pas mus, 5 šilumos. Aišku, Lietuvai šalčiau. Jo, varau iki automobilio. Ir tada iki pardės. Parsibaladojau namo ir buvau Lidlė. Parodysiu, ką nusipirkau tokio įdomesnio dalyko. Nu, čia ne iš Lidlo, bet buvau toje parduotuvėje, tai nusipirkau tą rašalo kasetę. Ir tik dabar pamačiau, kad čia atspausdino tik tai 120 lapų. Kokiai rimtai firmai tikrai neužtektų tokių dalykų. Man pasirodo irgi nelabai užtenka. Nu, bet o ką darysi? Žiūrėkit, ką pasiėmiau, nusipirkau. Kokio dydžio lašiša. Tai reikės ją kažkaip kokias gal 3 dalis pasidalinti, nes nu visai jinai netilps. Nebūtų logiška visą tokią užšaldyti.
Tarei kažkaip gabalais, bet galvoju, ar kučioms tiktų lašiša. Tai nežinau, jeigu ką gal dar kučioms pasiliuks iš tos lašišos, bet šiaip jo, gabalas tikrai nemažas čia. Ką aš čia dar mandresnių pasieniu? Radau tokių ledų. Nu kaip jie, žinot, tie močiai, kurie tokie minkšti kažkokie, ne zefyrai, bet kažkas ir tokio tipo turėtų būti ledai kažkokie panašus. Tik man labai patiko, kad jie yra su sūdyta karamelė. Nu Danai labai mėgsta viską su sūdyta karamelė. Nu man tai nesiderina suru ir saldu, bet buvo su braškė, bet kadangi ne visi pas mus braškės mėgsta, tai paėmau va tokius. Aš dabar galvojau, gal aš esu ir bandžiusi, nebatsimenu, žinokit, bet hen kažkaip pasiėmau. Tokia dešra. Čia jinai yra pelėsi, vytinta pelėsinė, bet sunus labai jie mėgsta, vieną pačią šiandien. Ir čia pienus pienas, bla bla bla. Žiūrėkit, ką radau. Šaltenos. Jūs būna tik tai irgi prieš kalėdas. Daug kas būna tik prieš kalėdas, tai va. Radau paskutinę dėžutį šaltienus. Šiaip aš nesu mėgėję tų šaltienų. Man iš vaikystės tai yra tragedija šaltiena, bet mano mama darydavo tokiais dideliais gabalais, žinot. Kai būna dideliai tokie gabalai kasnių. O čia yra tokia labai malta mėsytė, tai nu skaniai. Tiesiog labai skaniai su klienais, tai perfekto. Tai va, o šiandien eisiu daryti, man atrodo, plovo. O paskui aš žinau, kad norėsiu čeburėkų. Tai gal dar čeburėkų pasigaminsiu. Tikiuosi, neapsiversi čia. Žodžiu, maistas maistu, bet aš buvau ir pamėginsiu šitą. Paragausiu šitą močį. Ir sakė, nelabai skaniai. Nesąmonė, žodžiu. Tai noriu aš paragauti, nesąmonį. Jis tai labai yra lipnus toks. Šiaip nesąmonė ir yra. Vidu yra ledai. O ta išorė, ta tokia, kaip jinai tokia želatininė, guminė kažkokia. Bet manau, skaniau yra šitie ledai močiai, nei tie patys močiai, nes jie tokie nelabai man tiem patinka. Tie kažkaip skaniau su ledais. Pagaliau prisiverčiau save padaryti, žinot ką, nes prisipirkau tada tų silikoninių įvairiausių dalykų, bet nieko absoliutiškai dar nedariau, tai nežinau kodėl. Tiesiog praeitą kartą pabandžiau ir man šiek tiek netaip gavosi tą masę, todėl kažkaip tiesiog susinervinau ir nebedariau ir galvoju, nu reikia padaryti, nusipirkau viską ir nieko nedarau. Tai bandysiu pažiūrėti, kaip šį kartą gausis, nusipirkau tokius įrankius mažučius, nu žiūrėsim. Gal viso proceso ir nerodysiu, bet parodysiu galutinį rezultatą. Išsimatavau, pasisveriau, kiek reikia skysčio, kiek reikia miltelio. Nu ir dabar bandysiu miksuoti kažką. Padariau želė. Čia yra apelsinų berot skonio. O iš tokių pakelių tiesiog užpilama. Tai greitai užkaitinau vandens, išmaišiau ir supyliau. Jis tiesiog kartais skanu va tokį želę išsitraukti šaldytuvo, be progos tiesiog, nežinau, seniau želę darydavo tik kokiam gimtadienėm ar progom, o mes taip kartais pasidarom. Kadangi jau tuo pačiu atėjimu esu virtuviai, tai guoju pasidarysiu ir padarysiu. Padarysiu ir čiaburėku. Labai paprastai lengvai esu jau rodžius, man atrodo, tiesiog faršas sumaišytas su prieskoniais kiaušiniu, galima dėti sūrio, bet neturiu. Ir lavašas padarom, suviniuojam, kepam ir valgom. Nu, receptas yra patalpintas Instagram'e mano, tai galite pasižiūrėti, kam įdomu. Tai laikas tai pažiūrėti, ką aš čia prigaminau, jau viskas gerai pastingo. Dabar pats maloniausias procesas tai yra išimti šitų formų. Ir aišku, reikės dar jos šitas apačias pašlifuoti, kad būtų lygesnės. Nu, žiūrim, ką čia turim. Vau, nu gražiai gavosi, bet tik man...
Nepatinka, kad va burbuliukų atsirado. Šiaip reikia labai lėtai pilto, čia man subėgo taip gan greitai. Va, nu dar vienas fainas, bet matau vėl dažai kažkaip nepadžiuvę. Nežinau, gal čia didesnė koncentracija dažų gavosi, bet koks fainas toks jisai yra jau slidus, tiesiog matot palieka. Ne kažkoks matinis, ne kažkoks, nežinau, sausas. Jo, čia tai toks yra sausas, o čia yra toks, vat matot, blizgus netgi. Geras, fainas, žiūrį gražiai gausi. Nu va, ir visi mano šios dienos gaminiai. Tai labai džiaugiuosi, kaip viskas atrodo, bet kokybės šiek tiek gal nėra. Nes net kaip ir sakiau, šitam yra burbuliukų, čia šiek tiek dažai dar nepadžiuvė. Šitas gausi su nemažai burbuliukų. Matosi, ir čia iki galo man neužsipylė, nes šiek tiek pritrūko masės. Tai neišsipylė iki galo grinai krašteliai. Šitas viskas tvarkoja, labai gražus, toks švelnus vidus gavosi. Ir, bet, ai, mačiau, buvo tų burbuliukų. Na, geriausias iš visų, man atrodo, gavosi šitas. Ir čia tokia, nežinau, druskinė, pipirinė ar kažkam toks dalykas. Bet labai gražiai išsiliejo. Ir mano idėja yra, kad ant tokio padėkliuko padėti du. Bet jaučiu, kad padėkliuką reikia daryti paprastą baltą, nes per daug mirgų margų, man atrodo. Ir čia du kaip tik turėtų tilpti. Šitas yra toks kamštinis dangtukas. Ir va, nu ką žinau, visai gražiai atrodo. Gražiai ir įdomiai. Ir kaip dovanai. Tai va tiek. Visai smagiai čia gavusi man. Taigi aš prisiminiau, kad aš turiu dar vieną advento kalendorių, kurį gavau iš vienos klientės. Na čia žodžiu kalidinį dovaną, bet kadangi tai yra advento kalendorius, jis padovanojo man prieš vis. Tai čia yra saldumynų toks kalendorius. Tai galvoju dar ant nakties prisivalgiu saldumynų. Va čia toks išsiverčia miestas. Čia yra toks Bornholm. Prie Danijos tokia sala. Ten yra sostinė tos salos. Ir tokie nemaži čia atrodo visi. Toks. Ir taip atsiverčia. Čia yra dienas. Ir dabar žiūriu, kur yra vienas. Čia vienas. Matot jūs? Aš jūs gal žemiau pasidėsiu. Vo, saldainiukai kokie. Ir isiukai. Galvoju, bus jau šokoladas. Nu nieko, tuos ir isiukus tada pasidėsiu juodai dienai. Tai va, šiandien atidariau du kalendorius, nuveikiau, nu, irgi, kaip pasakyti, nei daug, nei mažai, realiai visai neblogai. Katilis man, plovas matus man. Tai jo, aš manau, kad čia vlogma, kaip reikia įprasti vlogmas. Vlogma ir pabaigsiu. Nežinau, žinokit, ar čia buvo įdomus, ar čia ką parodžiau, bet jeigu filmuočiau vlogą, tai aišku, matytumėt geresnius tos kadrus, bent jau mano manimą atrinkčiau. O dabar realiai reikia viską filmuoti, kad kažką jums parodyti. Tai labai blizgus ariukas. Tai jo, nu va, tokia mano diena, pirma gruodžio ir tiek veiksmų šitam vlogme. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi labai, kad susitiksim rytoj. Ate!